kažkada esu sakęs vieną tokį nutikimą. Ateina mergaitė pas būrėjasi burtų ateities. Išmeta burtus, jinai sako jai, bloga tavo ateitis. Tai kas bus? Susirgsiu? Ne, dar blogiau. Tai gal kas bus? Gal mano tėveliams kažkas atsitiks, seserims? Dar blogiau bus. Tai kas be gali būti blogiau? Niekas tavo gyvenime nepasikeis. Tai čia buvo prieš kelis metus vienam dienrašti su politinio sezono pasikeitimu tokia alegorija įdėta. O šiaip dėkojam organizatoriams Švietimo ir mokslo ministerijai už pasiūlymą pasakyti kelis žodžius, už parinktą šitą auditoriją, nes liktai atėjus į šitą vietą reikėtų kalbant, sakant kažkokius sakinius ir naudotis tyrimais, duomenimis, o ne savo asmeninę poziciją. Deja, mūsų visuomeninė organizacija neturi tyrimo institutų ir nesamdom. Tiesiog aš noriu pasakyti 60 kolegų nuomonę tam tikrais klausimais. O tema pasirinkta labai svarbi, kaip mes keisim tą gyvenimą, ko burtininkė sakė, nesikeis, o iš tikrųjų paskaičius strategiją. Keisis gyvenimas, rodikliai numatyti, kad keistusi. Kas yra sėkmingai mūsų veikloje? Valstybės institucijų ir savivaldybės institucijų. Aš kaip vienetą imu, neatskiriu. Ir kas yra tobulintina būtų. Ir imu formatą pagal, sakykime, nu, tokia nusistovėjusi tradicija vertinant mokyklas, išoriniam vertinime, kada po 5 dienų mokykla yra pasakoma susitikus su bendruomenė tie 10 ir 5. Nu, čia nuo kai kurių kolegų pasiūlymo dar pridėsiu 2 pastabas. Taigi mano pasisakymas iš viso apima 10 sakinių, 5 sakinius ir 2 pastabas, su kai kuriais komentarais. Taigi, mes pažiūrėję dokumentus, funkcijas, ministerijos, savivaldybių, švietimo padalinių, švietimo įstatymo subjektų, valdyme dalyvaujančių funkcijas, veiklas, drįstam pasakyti, kad 10 sėkmingų mūsų valstybinės ir savivaldybės institucijų veiklos aspektų yra šios. Įgyvendinant švietimo strategiją, buvusią, būsimą, vykdant švietimo politiką. Taigi, pirma, valstybinės švietimo politikos formavimas. Antra, švietimo įvaizdis bei visuomenės požiūris į švietimą. Trečia, iki mokyklinio, prieš mokyklinio, pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo vaikų ir suaugusių neformaliojo švietimo programas teikiančių mokyklo tinklo formavimas. Ketvirta, mokinių mokymosi pasiekimų tikrinimas vykdymo tvarka. Čia daugiau turime omeny procedūras Nacionalinio egzaminų centro vykdomas, nenuteka informacija, ta prasme. Penkta, stiprusis aspektas, švietimo ir mokslo ministerijos personalo, žmonių, su kuriais daug metų bendradarbiaujam, kvalifikacija, bendradarbiavimas, dialogas. Pridėčiau čia dar ir ministerijos įstaigų, tarnautojų, direktorių. Šešta, švietimo stebėsena, mokyklų veiklos įsivertinimas ir išorinis vertinimas. Stiprusis veiklos aspektas. Septinta, bendradarbiavimas su ministerija ir kitomis institucijomis teisės norminio aktų reglamentuojančių švietimo veiklo rengimas. Ačiū visiems kolegams, kurie gaištat laiką, negaištat, o dirbat grupėse, darbo grupėse. Ačiū, kad kviečiat ir kviesit. Ačiū merams ir savivaldybių vadovams, kad išleidžiat ir skiriat transportą. Ačiū savivaldybių asociacijai už sudarytą galimybę bendradarbiauti ir dalyvauti dabar net tinkluose, kur galėsim visi atstovauti tam tikras rytis toj Moodle aplinkoje ir kokioj ten projektinėje ir neprojektinėje. Aštuntas stiprusis aspektas – vidurinio ugdymo programo kreditavimas. Devintas – vadovavimo švietimo įstaigai kompetencijų vertinimas bei tvarka. Stiprusis veiklos aspektas. Čia norėčiau pastebėti, kad ministras, pristatydamas Liepos mėnesį Europos tarybai komitetui pirmininkavimo tos 4 prioritetus ir sakydamas kalbą, kartuosiuosi turbūt jau sakė apie tos 27 ar 30% pagerėjusius pasiekimus, priklausomus nuo vadovo, nuo lyderystės, nuo tų procesų. Ir ten ministras labai taikliai yra pasakęs, palyginęs tą aspektą su vadovavimu futbolo komandai arba orkestrui, kur kiekvieno instrumento garsą išgauni ir tas žmogus yra atsakingas. Taigi,
Mes manom, kad švietimo įstaigų vadovų kompetencijų vertinimas ir tvarka yra stiprusis veiklos aspektas. 10. Lietuvos pasirinkamojo neformaliojo vaikų švietimo sistemos tobulinimas. Čia buvo kelis kartus jau kalbėta. Ir tos sistemos instrumentų ateity diegimas į Lietuvos švietimą. 5. Tobulintini mūsų veiklos aspektai. Valstybinė švietimo politikos įgyvendinimas. Čia daugiau turimo omeny sistemos orientuotos į mokyklų veiklos tobulinimą ir mokinių pasiekimų gerinimą, tokios sistemos kūrimą. Ir mokinių pasiekimus. Nes ir strategijoje vienas, sakykime, esminių dalykų yra, kad tyrimai tų šalių, kuriuose dalyvauja, tų šalių tarpe, kur dalyvauja Lietuva, kad neblogėtų, o gerėtų. Tai aš manau, kad strategija puikiai parašyta, gerai vertinama Europos organizacijų, bet vykdymas kažkur šlubuoja, reikia galvoti kodėl. 2. Tobulintinas aspektas – tarp institucinis bendradarbiavimas savivaldybėse, atstovaujant socialinės rizikų šeimoms. Savivaldybėse ir ne tik turbūt savivaldybėse. 3. Tikslingas ir pastovus mūsų savivaldybių specialistų skyrių, žmonių kvalifikacijos kelimas, teikiant pagalbą mokykloms, tobulinimas. 4. Tobulintas aspektas – mokyklų išorinio vertinimo periodiškumas. Konstruktyvesnis duomenų panaudojimas mokyklų veiklai tobulinti ir viešas skelbimas apie mokyklų daromą pažangą, padarytą pažangą. Kadangi strategijoje numatyta, kad 22 metais 100% savivaldybių ir mokyklų turės skelbti savo pasiekimus, padarytą pažangą. Tai ir tas numatyta ir fiksuojama strategijoje. 5. Švietimo būklės tyrimai. Lietuvos iniciatyva, šalies iniciatyva. Nes kalbėdami mokslo akademijoje apie švietimą mes turim kažkokiem duomenėm operuoti ir naudoti. Pačios Lietuvos mastu. Ir 2 pastabos tokios. Buvo kolegų parašyta, prašome valstybinių institucijų vadovų, tarnautojų, patarėjų naudotis turimą duomenų bazę Lietuvoje sukurtą, prie ITC ir kitur. Kad neprašytų, nes jūs tų laiškų į savivaldybės ir negaišintų. Tikrai turim daug informacijos ir prašom ją išnaudoti. Mes nieko prieš, bet reikia ją išnaudoti ir nedubliuoti institucijų atliekamą darbą. Ir atestacija ir vadovų kvalifikacija. Bet jeigu vadovų vertinimo tvarką paliksim ir sistemas iš esmės nekeisim, tai manau, per kelis metus susitvarkys šitą sistemą. Taigi, tiek mano sakinių. Tikim, kad siekiniai visi bus pasiekti, ypač vienas bus pasiektas 22 metais. Visų čia esančių salėje amžiaus vidurkis bus plus 10, jeigu dirbsim šitą sistemą. Čia tikrai pasieksim. Taigi, apibendrinant, ką mes čia pastebėjom savo empirinę patirtimą, galim pasakyti, kad mes neblogai bendradarbiaudami gyvendinam valstybinę švietimo strategiją. Ir norėčiau simbolinę dovaną įteikti ministrui nuo mūsų asociacijos. Čia atrodo lyg lazdelė ir girdė. Kas čia yra ministrė? Aš irgi nežinau, kai nupirkau kažkai. Jūs kokią nupirkot seksualinį reikmenų parduotuvėje? Ne, čia modernioji, kaip tau vadinasi, agrolipta, agro kažkokio vartotuvė. Norėjau nupirkti rimbą. Rimba, tai yra toks instrumentas valstiečio buvo 18-19 amžiai. Tai kaip simbolė, bet dabar nebėra tokio. Tai mes dovanojom kaip svarbiausiam viešo administravimo subjektui. Ir linkim, čia būtų kaip simbolinė dovana, o kad jūs savo veikloj, komandos visoje veikloj vadovautumėtės subsidiarumo principu, skaidrumo ir kitais principais, o svarbiausia lydinčiojo finansavimo. Jeigu skiriat savivaldybės, savivaldybėm įgaliojimus ir kartu pinigai yra. Čia iš tikrųjų gera dovana, bet kažkaip mūsų šių dienų dabartinė ministerijos vadovybė nėra ta, kuri labai gazuoja, jeigu pastebėjot. Aišku, mes kai kada gaunam dėl to pastabų ir iš vienos, ir iš kitos pusės, kad per mažai darom, per neaktyviai darom, bet prisiminkit mano, taip sakant, bazinį išsilavinimą ir aš visada sakau, padarykim analizus
įvertinkim, neskubėkim, dar pagalvokim ir jau tada darykim. Taip, kad šito principo vadovaujasi, nors tokį instrumentą tikrai ačiū ir tikrai jisai kartais reikalingas.